Eina po televiziją. Eina? Žinau, tai... Nebandai. Tai sakykit, eina karalių, ką darysit, ar skursit, ar ne teismo nutartį yra, ar skursit ją, ką darysit? Na, šiuo momentu manau, kad teismo nutartį skursiu. Iš esmės, aukščiausio teismo praktika dėl bylų stabdymo esant lygiagrečiai nagrinėjimai baudžiamai bylai yra šiek tiek kitokia. Tai manau, kad pasinaudosiu teisę, aišku, čia toks sprendimas tik tai dabar, sakykime, net neskaičius pačio teksto teismo nutarties. Tai iš esmės, manau, įvertinsiu motyvus iki galo ir priimsiu sprendimą. Turiu tam 7 dienas. O kodėl jums nebereikia to namo nusipirkti? Turit likusių pinigų sumokėti? Aš noriu pasakyti, kad šitas visas detalės susijusiu su sandoriu, su namo įgijimu, su vėlesniu visu. Visa eiga, jos bus nagrinėjamos baudžiamojoj byloje. Na ir pasiekit procesą toje byloje ir viskas sužinos. Čia bus kaltinamas neteisėtų praturtėjimo, iš kurių būtumėt prieš 6 milijonus 7 tam namus. Aš jau buvau minėjęs, kad aš tą namą ruošiausi parduoti. Jeigu nebūtų šiandien dienai to arešto, aš jį šiandien dienai parduočiau. Atsiskaityčiau su ponais daugėlam ir turbūt dar man liktų pinigų. Kaip Daugėlas suradot, kaip su jais susipažinot? Na, Daugėlą pažįstu pakankamai seniai. Jau dabar sumuot gal nuo 2005 metų, 6. Tiesiog su juo turėjau darbinių reikalų kaip teisininkas. Jisai tuo metu nebuvo joks meras, tiesiog buvo verslininkas. Kaip žinom, jis turi ne vienos įmonės akcijų ir tiesiog... Mano specializacija praktikos rytis yra verslo komercinė teisė, tai taip ir susipažinau. O kaip tikitės baudžiamosios bylos baigties? Na, jeigu bus toks dėmesys, kaip čia dabar yra žiniasklaidos, jeigu bus formuojama tokia nuomonė visuomenės, kad jau čia, kaip daugelis žiniasklaidos atstovų apskritai, jau išsireiškia yra, kad jau čia viskas konfiskuota, jau viskas aišku, nu tai aišku, sunku bus kovoti. Ir savo tiesą įrodinėti, na, bet pasiryžęs. O tėvo vardas jums padeda, ar? Tarp kitko tėvų linkėjimus jums tardas, jeigu ištransliuosit, net neleidžia prokurorai pasimatyti. Tai 6-7 milijonų jūs neturėjote, jūs ta prasme, kaip pirba namą, jūs ten žinote, iš ko jis ten namą? Jau pirkau namą. Kiek? 6-7 milijonus tiek namas turėjau. Tai ar jūs suprantate esmę reikalo, kad aš tų 6 milijonų nesumokėjau, kame reikalas. Aš apskritai nesuprantu, kodėl ponas Daugėla, ponai Daugėlas pasirinko tokį būdą. Būtent kreiptis į teismą, jeigu pačioj sutarty yra automatiškai numatyta, sakykim, sąlyga, kad neįvykdžius įsipareigojimo, tiesiog jinai taikoma restitucija. Aš nežinau, kodėl jie nusprendė čia eiti į teismą. O sakyt, kodėl tik dabar, jeigu tas buto pirkimas, namo pirkimas buvo seniai pasirašytas sutartis? Todėl, kad sutarty terminas baigėsi... Aš dabar tiksliai bet nes, sakykime, dabar todėl, kad pagal sutartį tą sąlygą, kuri buvo atidėtas terminas, jinai iš tikrųjų neseniai yra ir pasibaigus. Nu tai kaip eisi į teismą, jeigu dar nepasibaigė, nesuėjo, neįvyko tą sąlygą. Tai jūs laiku nesumokėt pinigų, ar ne? Taip. O kodėl nesumokėt laiku? Nebeturėjo? Taip, neturėjau. Todėl aš jums aiškinu, aš galvau tą namą žymiai anksčiau parduosiu. Kai buvo dar aukštos kainos. Nu visi žinom, kas su nepilnojamu turtu atsitiko. Tai turbūt ne aš vienas toks esu, daugelis žmonių yra nusipirkę nekilnojamą turtą ir neatsiskaitę. Aš nežinau, koks šis stebuklas yra. Bet jūs avansą sumokėjote? Taip, sumokėjau. Ir jo netektumėt bet kuriuo? Kaip? Ir jo netektumėt bet kuriuo? Tai be abejo, nes aš traktuoju, kad ponas Daugėla patyrė nuostolių. O 400 tūkstančių, kas tėvas davė, kas padovanojo? Kas taip? Aš viską paaiškinsiu, kas davė teismo proceso metu, kur bus nagrinėjama mano baudžiamoji byla. O žiūrėkit, prokurorai tik tai jums neleidžia su tėvu matytis? Ar šiaip žiūrėkit, viena detalė. Prokurorai, žiūrėkit, dabar kur teismas šiandien įvardino, kad yra pratestas laikinas nusavybės teisio apribojimas, aš jums galiu pasakyti faktą. Prokurorai net praleido terminą jį kreiptis į teismą pratesti. Po kiek laiko praėjus, tik tai, aš nežinau, po kiek dienų apsižiūrėjau, turbūt aš nežinau, kokios ten detalės buvo. Tik kreipiasi į teismą tada, kad
Ir tai ten taip įdomiai buvo motivuota teismo, kad nors ir praleido, bet kreipėsi, tai teismas vis dėlto pratęsė. Nu tai aš nežinau, jeigu vat, tokie procesai vyksta, kažkodėl prokuratūra iš anksto nesikreipia pratest, po to apsižiūri turbūt, pratęsė tą terminą, na, tiesiog reikia paskaityti antartį, ten pakankamai įdomiai yra teismo nustatytas tas terminas. Ruošiausi jas klausti, tačiau pasižiūrėjau, kad tokia praktika pasirodo mūsų valstybė yra normali. O tai sakykit, ar tik jums neleidžia, ar ir kitiems šeimos nariams su tėvu matytis? Visiems šeimos. Aš jums galiu pasakyti, bylą, mano tėvo bylą tyrimui, iki teisminiam, jį organizuoja ir vadovauja prokuroras Justas Laucius, kuris palaikė kaltinimą ankstesniai tėvo baudžiamoji byloje. Aš nežinau, kaip jūs, ar jūs prisimenat, kaip ten ta istorija vyko, bet kiek aš prisimenu, kad prokuroras Laucius praleido paduoti apeliacinių skundų į terminą po Vilniaus apygardos teismo nuosprendžio. Na tai aš savo atitinkamas išvadas esu pasidaręs. Tiesiog neleidžiu. Kodėl neleidžiu? Na, kad susitiksiu su tėvu, susižinosim kažką, tai aš esu įtariamas, buvau tuo metu, dabar jau kaltinęs. Viskas tur, čia daug. Ačiū. Labai super buvo tikrai. Ačiū. Repetuojusi prieš teismą. Nu, labai. Viskas pasakoja.